Sveikučiai pabiručiai, šiame uždavinyje apskaičiuosiu Saulės masę. Išmatuoti Saulės masės aš nemoku, nes neturiu super svarstyklių. Tad belieka remiantis fizikos žiniomis, dėsniais apskaičiuoti Saulės masę. Šiame uždavinyje yra duoti tik 2 skaičiai. Ir man jų visiškai pakanka, norint apskaičiuoti Saulės masę. Pirmasis skaičius tai yra atstumas tarp Saulės ir Žemės, tai pažymėsiu R didžiąją. Jis yra vidutinis atstumas. Ir Žemė aplink Saulę apskrieja per 365 dienas ir ketvirtį dar dienos, tai yra periodas. Žemės apsisukimo aplink Saulę periodas. Tai pirmiausia reikėtų pradėti nuo to, kad tarp Žemės ir Saulės veikia gravitacinė jėga, visuotinės traukos jėga. M Žemės, M Saulės iš atstumo kvadrato ir gravitacinė konstanta G. Aš šią formulę įrašysiu į formulių banką, jame matysime visas šiame uždavinyje panaudotas formules. Pirmoji išvada, kurią reikia padaryti, sprendžiant šį uždavinį, yra ta, kad ši visuotinės traukos jėga tarp Saulės ir Žemės atitinka Žemės įcentrinę jėgą. Jeigu Žemė nesisuktų aplink Saulę, dėl visuotinės traukos dėsnio ji nukristų ant Saulės. Artėtų ir Saulė artėtų, ir Žemė artėtų, ir tiesiog Saulė su Žeme susidurtų. Bet kadangi Žemė sukasi, tai yra tam tikra pusiausvyra. Žemė nei nukrenta, nei išskrenda iš savo orbitos, todėl ši gravitacinė jėga atitinka įcentrinę jėgą. Būtent Žemės įcentrinę jėgą. Tai būtų M kart A. AIC yra įcentrinis pagreitis. Tai čia dar viena formulė įcentriniam pagreičiui skaičiuoti. O įcentrinį pagreitį galiu pakeisti kaip Žemės greičio kvadratą iš jos orbitos spindulio. Tai būtų Žemės masė kart Žemės greičio kvadratas iš spindulio arba atstumo tarp Žemės ir Saulės. Bet aš Žemės sukimosi greičio nežinau šiame uždavinyje. Todėl greitis skaičiuojamas 2πr, tai yra apskritimo ilgis iš periodo. Tai dabar dar patobulinsiu savo formulę ir turėsiu 2πr padalinta iš t kvadratu iš r. Ir dabar jau pusė uždavinio išspręsta. Uždavinio esmė yra sulyginti šį reiškinį su šiuo. Ir iš šių reiškinių lygybės gauti Saulės masę. Tai taip ir padarykime. Pirmiausia, užrašysiu G M Žemės M Saulės iš R kvadrato lygu M Žemės. Čia dabar truputėlį apsitvarkysiu. 2 kvadratu tai 4, pi kvadratu, R kvadratu, T kvadratu ir keliauja į vardiklį ir R lieka čia. Dabar dar apsitvarkysiu. R su R suprastinsiu. Tada abi lygties pusės padalinsiu iš Žemės masės. Ir dabar jau belieka išreikšti Saulės masę, kuri būtų 4π kvadratu, R kart R kvadratu, tai būtų R kubu padalinta iš gravitacinės konstantos ir periodo kvadrato. Štai dabar į šią formulę reikia įstatyti skaičius. Ketvertukas lieka, pi kvadratu. R dabar reikia pasiversti
metrais. Tai 150 kart 16 būtų milijonai kilometrų, na, o kart 19 jau būtų ir metrai. Dauginu iš 1000 ir dar pakeliu kubu. Vietoj G rašau 6,672 kart 10 minus 11 ir vietoj periodo T man reikia rašyti sekundėmis. Tai per metus yra tiek dienų, kart 24 tai bus tiek valandų, kart 60 minučių tai bus tiek minučių ir kart 60 bus tiek sekundžių. Ir visą tai reikia dar pakelti kvadratu. Dabar belieka įrašyti skaičius į skaičiuotuvą ir suskaičiuoti. Suskaičiavus gauname Saulės masę 2 kart 10 30 kg. Galima internete patikrinti šią vertę, ji sutampa. Na, o palyginimui apačioje užrašiau Žemės masę, kuri skiriasi net 6 eilėm. Sėkmės!